Ar išdrįstumėte sutrinti negyvą pelę, kad gauta mase gydytumėte dantų skausmą? O jeigu tektų sumaišyti išmatą su medumi ir tokiu švelniai tariant keistų deriniu tepti žaizdas? Kad ir kaip šlykščiai tai skambėtų, šie ir kiti dabar itin neįprastai skambantis receptai yra senoviniai gydymo būdai, kuriuos pasitelkus buvo mėginama gelbėti gyvybės ar palengvinti įvairius negalavimus. Pavyzdžiui, senovės Egipte dantų skausmo malšinimui buvo trinamos negyvos pelės, o gauta pasta tepama ant skaudamos vietos. Tuometiniai specialistai kartojo, jog irimo metu atsirandančios bakterijos kovoja su infekcijomis ir sėkmingai malšina skausmą. Karpų gydymui taip pat buvo naudojamos pelės, jos buvo sudeginamos, o gauti pelenai sumaišomi su medumi. Tai buvo savotiški ankstyvi antibiotikai. Jei žvilgtelėsime į senovės graikus, Hipokratas skirdavo kraujo nuleidimo procedūras hormonų pusiausvyrai. Tam buvo pasitelkiamos dėlės, kurios esą buvo veiksmingos karščiuojant ar kitais atvejais. Beje, dėlių seilių liaukose esantis hirudinas pasižymi kraujo krešėjimą mažinančiomis savybėmis. Jis vis dar naudojamas medicinoje net ir dabartiniais laikais, nes yra nemažai hirudino pagrindų pagamintų farmacijos produktų. O 1–6 amžiuje romėnai elgdavosi priešingai. Nenuleidinėdavo kraują, o jį gerdavo, nes tikėjo, kad gladiatorių kraujas perduoda stiprybę ir gali sėkmingai gydyti epilepsiją. Viduramžių Europoje buvo imtasi dar tamsesnių eksperimentų. Pavyzdžiui, iš mumifikuotų kūnų trinami milteliai buvo naudojami mėlynėms, o į miltelius sudaužius kaukoles jie buvo pasitelkiami gydant galvos skausmus. Atkeliavus marui, gydytojai netgi naudojo šlapimu permirkusias kempines, kurias dėdavo į kaukes oro filtravimui, mat šlapime esantis amoniakas atliko dezinfekcijos funkciją. Kinai 200 metų prieš Kristų turėjo senintas žmogaus išmatas, kurias naudojo gydyti apsinuodijimą maistu. Tuo metu medikai teigė, jog sendintų išmatų probiotikai gali atstatyti žarnyno florą, o skorpionų vynas lengvino artritą, nes gydytojai tikino, kad nuodų peptidai mažina uždegimą. Tai, kas dabar mums skamba kaip itin šlykštus, neįprasti ar net pavojingi receptai, kadaise buvo priimami kaip veiksmingi būdai pasveikti. Jei norite sužinoti daugiau apie įvairius senovinius gydymo būdus, nepamirškite paspausti patinka, pakomentuoti ir prenumeruoti kanalą Maistas smegenims. Išsamus video šią temą jau netrukus.